Kągi, sugrįžome į Kauno Žalgirio areną. Šalia manęs 2017 metų Lietuvos oro karalius Gediminas Žitlinskas su puikiu prizu rankose. Galite ir jūs pasigrožėti. Spaudžiu dešinę, iš tikrųjų sveikinu ir dėkoju surengus tokį įspūdingą šou mums visiems, kurie stebėjome varžėsi su profesionaliais krepšininkais Lietuvos krepšinio lygos žaidėjais. Koks buvo jausmas? Nuostabus jausmas. Aš jau praeitais metais norėjau čia būti. Ne, išėjo praeitais, šiais, kaip matai, išėjo. Smagu labai, pergalį, žinai, visada saldi. Kaip vertini konkurenciją, nes Aaronas Bestas iš šono, tai atrodė vyrukas irgi nevaikiškai kylantis. Įsivaizdavau, kad bus lengviau, bet Aaronas parodė, kad nereiktų taip nusiteikti, žinai. Tai va, labai patiko iš tikrųjų, žinai. Šitas titulas būtent iškovotas tavo asmeninėje, kaip dėjiko turbūt karjero, nes kaip pats sakai, būtent ties šiuo elementu esi susikoncentravęs, kokią vietą užims tavo asmeniškai? Pirma, jokių klausimų. Pats aukščiausias, koks kol kas iškovotas. Tie dėjimai, kuriuos pamatėme šiandieną, geriausia, viskas, ką gali, ar yra dar rezervo? Dar yra rezervo. Tiek galiu pasakyti. Gerai, ačiū Gediminai, tikrai labai dėkojam dar kartą už tokį įspūdingą pasirodymą šį vakarą Kauno Žalgirio arenoje. Ir TV6 baigė savo transliacijų maratoną šiandien, mes vėl susitiksime rytoj. Rytoj sekmadienis, finalų diena, mažasis finalas Utenos Juventus ir Prienų Birštono Vytautas, didysis finalas Kauno Žalgiris prieš Panevėžio Lietkabilį. Ir taip pat išsiaiškinsime, kas yra geriausias 2017 metų Lietuvos krepšinio lygos snaiperis. Rytis Kazlauskas ir Rytis Višniauskas buvo su jumis. Dėkojame už dėmesį, iki rytojaus.